Sveiki, mano vardas Darius. Kelionės po gamtą atradau prieš 5 metų. Per tą laiką sukaupiau daugiau kaip 1000 km patirties. Ir ją planuoju nuosekliai toliau didinti. Šiandien norėčiau dalimi tos patirties pasidalinti su jumis. Tad šiandien aptarsime 2 pagrindinius klausimus. Kas gali keliauti po gamtą ir kuo skiriasi pasivaikščiojimai gamtoje nuo žygių gamtoje. Tad pradedame. Dažnai tenka pradėti su draugais ir pažįstamais apie pasivaikščiojimus po gamtą bei žygius gamtoje. Daugelis jų žavisi tiek trumpais pasivaikščiojimais, tiek ilgais žygiais, bet patys ne visuomet tai išdrįsta. Ir aš pradėjau galvoti, kodėl. Tad kodėl, jeigu visi žino 21 amžiaus aksiomą, kad laikas praleistas gamtoje neįsiskaičiuoja į gyvenimą, o juk mėsos kepimas savo kieme tai neįsiskaičiuoja į laiką praleistą gamtoje. Tad kodėl mes neprailginame savo gyvenimą? Kad ir kiek begalvočiau, galutinė išvada žmonėms trūksta žinių. Tad panagrinėkime 2 pagrindinius stereotipus. Tai yra brangu ir tai yra fiziškai sunku. Galvojama, kad kelionėms gamtoje reikia specialios tam tikslui pritaikytos įrangos ir aprangos, o tai yra brangu. Šiandien mes nekalbame apie alpinizmą ar ekspedicijas. Mes kalbame apie pasivaikščiojimus bei žygius gamtoje. Sudėtingiausiu atveju žygius kalnuose iki alpinistų bazinių stovyklų. Tad tokiems tikslams jums tikrai nereikia specialios paskirties ir aukščiausios klasės drabužių bei įrangos. Jums pilnai užtenka drabužių, kurie greitai džiūsta, neperšlampa ir atsparus dėvėjimuisi. Jeigu nesiruošite užsiiminėti alpinizmu ir kopti į aukščiausias pasaulio viršūnės, tai jums tikrai nereikės specialios paskirties drabužių bei įrangos. Alpinistinių batų, alpinistinių kombinzonų, pūkinių miegmaišių, kačių, ledkirčių, degonės įrangos, virvių, apraišų ir kitų tikrai nepigių daiktų. Pavyzdžiui, savo pirmam žygiui kelionėje Islandijoje aš apsisaugoti nuo vėjo ir lietaus nusipirkau Regata gamintojo striukę. Ši apsauga man kainavo 75 eurus. Taip galėjau aš pasirinkti analogišką striukę šimtmečių tradicijos turinčio gamintojo, pavyzdžiui, šveicarų Mamut, kuri man būtų kainavusi 3 kartus brangiau. Arba galėjau pasimti to pačio gamintojo apsaugą, kuri pritaikyta pačioms atšiauriausiams klimato sąlygoms ir kuri kainuotų iki 10 kartų daugiau nei mano pirkinys. Be abejo, brangesnis daiktas bus šiek tiek komfortiškesnis, galbūt ilgiau išliks neperšlapęs, galbūt tarnaus ilgiaus, nors tai tikrai nėra taisyklė, o galbūt išimtis. Taip pat aš nerekomenduočiau nueiti ir kitų kraštutinimų. Pavyzdžiui, apsaugai nuo vėjo ir lietaus naudoti tik polietileninį lietpaltį. Ar vaikščioti po Karelijos ar Sibiro platybės su guminiais batais, kaip tai daro kaimynai iš rytų, savo mėnesio ar ilgesnės trukmės žygiuose ar ekspedicijose. Tad, kaip sako žydų tautybės žmonės, būkite išrankus, bet taupykite. Apibendrinant, jeigu jūs išsiruošėte į savaitę žygį kalnuose, tai jums viršutiniams drabužiams, batams, kelnėms, striukiai, šiltam džemperiui reikės išleisti apie kokius 400 eurų. Jeigu rinksitės protingai ir neskubėsite įsigyti tai, ko jums savaitiniam žygiui, neypatingai sudėtingomis sąlygomis tikrai neprireiks. Taip pat dar kokį 100 eurų išleisite apatiniams rūbams. Tad suskaičiuojama apie 500 eurų. Jeigu jūs išsiruošėte į savaitgalio ar kelių dienų pasivaikščiojimus tankiai apgyvendintose teritorijose Šveicarijoje, Italijoje, Ispanijoje, Lenkijoje ir panašiai, tai ir 500 eurų į aprangą investuoti tikrai nereikia. O pakaks vos kelių šimtų eurų ir tai pagrinde bus batams. Visą kitą jūs galėsite pritaikyti iš savo turimų laisvalaikio ar sporto rūbų. Sakysite, dar tik įpusėjame, o jau turime pasivaikščiojimams 200 eurų, savaitiniams ar ilgesniems žygiams 500 eurų. O kur dar įranga? Pagrindinė įranga, kurią naudojame žygiuose – palapinė, kilimėlis, miegmaišis, kuprinė, žibintuvėlis ant galvos bei valgio gaminimo įranga. Protingai renkantis, investicija bus kažkur apie 750 eurų.
Bet yra ir smagioji pusė. Įrangą skirtingai nei drabužius galima išsinuomoti. Įrangą dažniausiai nuomoja žygio organizatoriai, žygeivių klubai, taip pat dalį įrangos galbūt jūs galite pasiskolinti ir iš draugų. Mano rekomendacija žygiui: pradžiai įsigykite gerą kuprinę ir gerą miegmaišį, bei nebrangų kilimėlį po juo, bei žibintuvėlį ant galvos. Tam jūs išleisite apie 450 eurų. O palapinę bei valgio gaminimo įrangą jūs pasiskolinkite arba išsinuomokite. Didelės dalies šios įrangos, palapinės, kilimėlio, miegmaišio bei valgio gaminimo įrangos jums neprireiks, jeigu jūs išeisite į žygį, kaip pasakyti, civilizuotose valstybėse, ten, kur yra išvystyta visa infrastruktūra. Kelių dienų pasivaikščiojimams kalnuose aš rekomenduočiau pradžiai įsigyti žibintuvėlį ir kuprinę, tokią, kurią vėliau būtų galima pritaikyti žygį. Tai jums kainuotų apie 200 eurų. Tad priklausomai nuo to, ką pasirinksite, kelių dienų pasivaikščiojimus gamtoje ar ilgesnius žygius, jums reikės išleisti nuo 400 iki 1000 eurų. Daug tai ar mažai palieku spręsti jums. Šio klausimo pabaigai 2 akcentai. Jeigu jums 1000 eurų pradinės išlaidos žygiams yra daug, rinkitės vienos ar kelių dienų pasivaikščiojimus gamtoje, o vėliau pagalvosite ir apie žygius. Taip pat verta akcentuoti ir tai, kad rūbai, kuriuos naudojate laisvalaikiu gamtoje, yra patvaresni rūbai už kasdieninius rūbus. Ir juos taip pat galite naudoti mieste. Rūbai skirti naudoti gamtoje yra šiuolaikinio dizaino. Nors į restoraną su mylima moterim su tais rūbais nenueisite, bet mieste gėdos tikrai neprisidarysite. Kai jau išsiaiškinama, kiek reikia skirti pinigų ir jeigu neišsigandome, judame pirmin. Kitas stereotipas yra fiziškai sunku. Šį klausimą aš norėčiau panagrinėti iš savo perspektyvos, kuri yra artima pasauliniams standartams. Mano ūgis 1,89 cm, svoris 100 kg, amžius 37 metai. Atsižvelgus į mano duomenis, diagnozė lengvas antsvoris. Reiktų apie kokį 11 kg numesti. Na nieko, vienas savaitės žygis gamtoje ir šio antsvorio neliks. Merginoms tas negalioja. Jos žygiuose nenumeta tiek svorio, kiek vyrai. Nežinau kodėl, bet praktika rodo, kad taip yra. Niekada nepasižymėjau atletišku sudėjimu. Sportuoju 1-2 kartus per savaitę, mano darbas sėdimas ofise. Tai, kaip matot, stereotipinis viduramžis europietis su lengvu antsvoriu. Pirmas mano žygis kalnuose buvo 6 dienų žygis Islandijos spalvotose kalnuose. Ėjome 5 dienas iš 6, nes vieną parą mes praleidome palapinėse dėl to, kad mūsų užklupo audra. Kalnuose per audras geriau nevaikščioti. Atstumas, kurį nuėjome, buvo 103 km. Nei daug, nei mažai, vidutiniškai apie 20 km per dieną. Islandijos kalnai aukščiau nepasižymi, tad mūsų vaikščiojimas vyravo 1–2 km aukštyje. Pakilimai per dieną vidutiniškai sudarydavo iki pusės kilometro aukščio. Gal kažkuria diena ir siekia kilometrą. Kuprinė, kurią nešiausi, svėrė apie 20 kg. Ar tai buvo sunku? Na, ne, bet ir nelengva. Visi šio žygio kolegos turėjo tokio keliavimo patirties, tad jie kiekvieną dieną finišuodavo pirmi, o aš paskutinis. Ar aš tokią kelionę rekomenduočiau pradedantiem naujokam? Žinoma, kad taip, jeigu jie nori lengvo iššūkio. Jeigu antrą dieną nebūčiau patyręs kelio traumas, tai šį žygį aš vertinčiau kaip vidutinio sunkumo žygį. Pagrindinės mano tokio vertinimo priežastis – mažas aukštis, nedideli pakilimai per dieną, nesudėtinga kelio danga, nėra daug akmenų po kojomis ar medžio šaknų. Lengvas pakilimas per dieną iki 600 metrų. Antras mano žygis buvo Altajaus kalnuose ir jis buvo dvigubai ilgesnis, bet ir dvigubai linksmesnis, be traumų. Tad dažnai skodžiau pirmas. Žygis truko apie 10 dienų, o nueitas atstumas buvo apie 190 km. Aš nuėjau šiek tiek mažiau, nes tam buvo sudarytos sąlygos.
Altajaus kalnai jau aukštesni, jų aukščiausia viršūnė Belucha siekia apie 4,5 km aukštį. Mūsų įveikta aukščiausia perėja buvo truputį virš 3 km aukščio. Vidutinis nueitas atstumas kilometrų skaičius per dieną apie 20. Bet pakilimo aukštis daugeliu atveju siekdavo apie kilometrą ir truputį daugiau per dieną. Kuprinė, kurią nešiausi, svėrė apie 22 kg. Ar aš rekomenduočiau tokią kelionę naujokams? Na ne, nes pirmam kartui tai būtų iššūkis. Pagrindinės mano tokio vertinimo priežastis tai sudėtinga takelio danga, daug akmenų, medžio šaknų po kojomis, kas labai apsunkina ėjimą. Nemažas pakilimas per dieną, didelis dienų skaičius žygyje. Šioje kelionėje dalyvavo ir tokio žygio patirties neturintis asmenys. Tai jie turėjo pastabų ir žygio pabaigoje skundėsi kelio skausmais. Nors neišpasakyto grožio kalnai šiek tiek suminkštino tą diskomfortą, kurį jie patyrė savo pirmoje tokio tipo kelionėje. Na, pakalbėjome apie žygius, pakalbėkime apie pasivaikščiojimus po gamtą. Labai aiškiai atsimenu, kaip jaučiausi po vieno pasivaikščiojimo po gamtą su savo pažįstamu, kurio dalį laisvalaikio sudaro alpinizmas ir jo draugais. Šį vienos dienos žygį aš vertinčiau kaip iššūkį. Nebeprisimenu, kas organizavo renginį, bet atsiliepimų šis renginys sulaukė ir blogų. Bet ne tai svarbiausia. Mes pasirinkome 25 km atstumo atkarpą, nors kaip vėliau paaiškėjo įveikėme visus 30. Nežinau, sąmoningai ar ne, atstumas buvo netikslus. Pagrindinė organizatorių problema tapo nelengvas melas su atstumu, o neįvertintos gamtos sąlygos. Tikriausiai apie pusę ir daugiau šio žygio buvo miško keliu, kuris buvo padengtas suvažinėtų sniegu. Tai yra, kelio danga buvo ledas. Kelio danga buvo tokia, kad mūsų negelbėjo žygiams skirti batai, praktiškai reikėjo kačių. O mano klaida buvo didelis ėjimo greitis. Tokia danga su tam nepritaikyta avalynė. Šį atstumą, įskaitant pertrauką ir maitinimasis, kurios sudarė apie 45 minutės, įveikėme per 6 valandas. Tad vidutinis ėjimo greitis buvo apie 5,7 km per valandą. Tad praktiškai neteisingai pasirinktas greitis ir lengvas organizatorių melas man virto tikrų iššūkių. Tikriausiai visi žinote Samarijos tarpeklį Graikijoje, Kretos saloje. Tai antras pagal dydį tarpeklis Europoje. Tarpeklis prasideda 1,250 m aukštyje prie Omalos kaimelio ir baigėsi ties Libijos jūra. Nors pats tarpeklis yra apie 13 km ilgio, bet atstumas, kurį tenka įveikti, priklausys nuo to, ar jūs eisite iki pat Libijos jūros pakrantės, ar baigsite keliais kilometrais anksčiau. Taip pat įtakos turės, ar jūs papildomai apžiūrėsite tarpeklį esantį kaimelį ir jo griuvėsius. Pasivaikščiojimas po tarpeklį vidutiniškai užtrunka apie 6 valandas. Aš 17 km atstumą įveikiau per 4 valandas 30 minučių, įskaitant pertraukas, kurios sudarė apie 40 minučių. Mano spartaus ėjimo tikslas buvo grinai sportinis, tad vidutinis greitis buvo apie 4,5 km per valandą. Kada tau reikia nusileisti iš 1,250 m aukščio ir beveik visą kelią eiti žiūrint po kojomis, kur statyti koją žiūrint, tai aš įvardinčiau kaip sunku pasivaikščiojimą. Be abejo, sulėtinus tempą, einant porą kilometrų trumpesnį atstumą, tai būtų nesunkus pasivaikščiojimas po gamtą. Nėra vienodos sistemos žyminčios pasivaikščiojimo gamtoje kelius. Tai, kas vienam gali būti sunku, kitam gali būti lengva arba vidutiniškai sunku. Visada yra svarbu įvertinti savo galimybės, ypač jeigu jūs neturite patirties ir nesate sportininkas. Gamtoje lėčiau reiškia kokybiškiau, tad ir maloniau. Apibendrinant mano šiuos 4 pavyzdžius, 2 žygių, 2 pasivaikščiojimų gamtoje, iš kurių vienas kalnuose, kitas lygumoje, tad su kliūtimis galima išvesti tokius pasivaikščiojimo kalnuose sunkumo lygius. Ši lentelė skirta identifikuoti pasivaikščiojimus kalnuose su kuprine lygį ir yra rekomendacinio pobūdžio sudaryta remiantis mano asmeninė patirtimi. Raudona linija, kurią aš čia pažymėjau, rodo lygį, kurio aš stengiuosi neperžengti. Jeigu jūs
Šioje lentelėje esančius skaičius padidinsite apie 30%, jūs gausite pasivaikščiojimui gamtoje sudėtingumo lygius. Tad, mėly kolegos, jeigu jūs turite kažkiek šlamančių kišenėje, neturite daugiau kaip 30 kg viršsvorio, nesate jaunesnis nei 16 metų ir ne vyresnis nei 60 metų, jums tikrai įveikiami pasivaikščiojimai su kuprine gamtoje ir tam tikro lygio žygiai. Pabaigai aš akcentuočiau tai, kad aš asmeniškai nesižaviu ir keliauninkais, kurie sako, einam, greit čia užlipsim į 2,5 km aukštį ir grįšim. Arba kitais maksimalistais, kurie tvirtina, einu aš 35 km su kuprine kalnuose ir vargo nematau, o 20 km standartas per dieną yra 20 amžiaus palikimas. Na, tačiau galbūt brangusis jūs prieš kalnus maratonus bėgiojate. Tobulumui ribų nėra. Visada galima daugiau, greičiau, bet ar tai bus kokybiškiau? Gamtoje lėčiau reiškia kokybiškiau, tad ir maloniau. Kai jau išsiaiškinome, kas gali drąsiai keliauti po gamtą, panagrinėkime, kuo skiriasi pasivaikščiojimas gamtoje nuo žygio gamtoje. Šiame video pateikti mano 4 pavyzdžiai iš esmės iliustruoja 2 žygius ir 2 pasivaikščiojimus. Tad tai savotiška įžanga į antrą klausimą, kuo skiriasi pasivaikščiojimas gamtoje nuo žygio gamtoje. Tad kuom Wikipedia pateikė tokius pasivaikščiojimo ir žygio gamtoje apibrėžimus. Žygiai gamtoje – tai turizmas pėsčiomis kalnuotą vietovę arba kertant perinant kalnuotą vietovę. Kaip taisyklė, pasivaikščiojimas gamtoje – tai rekreacinis, o ne sportinis turizmas. Paskutinė žygio riba – bazinis alpinistų lageris. Pasivaikščiojimai gamtoje – tai turizmas pėsčiomis su žymėtomis trasomis ir trasomis, kuriuose yra visa reikalinga infrastruktūra. Tai leidžia pėsčiajam pačiam kontroliuoti maršruto ilgį, sudėtingumą ir nereikalauja specialių žinių ar pasiruošimų. Iš esmės kaip ir teisingi apibrėžimai, tik aš nuo savęs pridėčiau. Laikas ir įveiktas atstumas vaikščiant po gamtą ir yra ta riba, kuri skiria tą žygį nuo pasivaikščiojimo gamtoje. Panagrinėkime žygio Islandijoje pavyzdį. Vietovė kalnuota, įveiktas atstumas daugiau kaip 100 km, trukmė 6 dienos. Beveik nesinaudojama esančia infrastruktūra, dalis maršruto buvo išsukant iš sužymėtų kelių. Mano nuomonė, jeigu mes būtume keliavę 4 dienas ir įveikę 60 km atstumą ir nesinaudotume infrastruktūrą, išsuktume iš kelio, tai būtų pasivaikščiojimas gamtoje, o ne žygis. Savo nuomonę, kad būtent įveiktas atstumas ir dienų skaičius praleistų einant pėsčiomis, tai nulėmė ar tai žygis ar pasivaikščiojimas, galiu iliustruoti oficialiai patvirtintą Rusijos sportinio turizmo lentelę. Kadangi mes pagrinde kalbame apie žygius kalnuose rekreaciniais tikslais, o ne sportiniais, mes šią lentelę šiek tiek pakoreguosime. Eliminuosime kliūčių dedamą. Tai yra neįtrauksime įveiktų skirtingo sudėtingumo perėjų skaičius ir didinsime įveiktus atstumus sudėtingiausiuose lygiuose, kadangi yra eliminuojama kliūčių dedamoje. Kaip matote iš pateiktos lentelės, pirmo sudėtingumo lygio atstumas yra ne mažesnis nei 100 km, o žygio trukmė apie 6 dienas. Tai yra tai, ką mes padarėme Islandijoje. Raudona linija lentelėje aš pažymėjau savo komforto galimybės. Tokį pasirinkimą nulėmė mano patirtis, mano galimybės. Šios lentelės pagrindinė dedamoji, bent jau man asmeniškai, yra žygyje praleistų dienų skaičius. Sakysite, kodėl? O todėl, kad kalnuose 10 dienų žygiuojant yra sudėtinga, nes organizmas jau senai yra pradėjęs naudoti savo resursus, o kuprinės tūris ir svoris apriboja mūsų galimybės maitintis pilnavertiškai. O tai atsiliepia mūsų galimybėmis išlaikyti pastovų tempą žygyje. Tad, mėly kolegos, esami ir būsimi keliautojai, žygis yra ilgas, sunkus pasivaikščiojimas gamtoje. Šiam kartui tiek mano pasidalinimų ir įžvalgų.
Tad, mėly kolegos, esami ir būsimi keliautojai, išdrįskite, keliaukite ir džiaukitės ramybė ir laisvė. Jeigu jums patiko mano video, spaudžiam like, share and subscribe. Pasakiškų vaizdų.